Rytojaus orai. Jau. Rytoj daug kur nelis, dulksna. Oi, parašy, oi, palaukit, atsiprašau, tuoj. Aha. Rytoj daug kur nedidelis lietus, dulksna, naktį daug kur rūkas, kaip ir šiandien, toks paryžietiškas rytas man pasirodė, nors jau 12 valanda, bet dar rūkas, temperatūra naktį nuo 2 iki 7, dieną nuo 6 iki 11 laipsnių šilumos, tarp kitko lapkričio mėnuo, o dar šilumatas man patinka. Mhm. Naktį Vilniuje ir Panevėžyje bus 5 laipsniai, Kaune ir Šiauliuose bus 6, Klaipėdoje 7, laipsnį šilumos. Jėzau, kiek čia daug prirašyta. Dieną Vilniuje ir Panevėžyje 8, Kaune Šiauliuose 9, Klaipėdoje 10 laipsnių šilumos ir vėl tas šilumos ir šilumos. Tai aišku, kad šilumos būtų minus 10. Jozai, ką rengtis rytoj tokiu oru? Na, pagal šitą temperatūrą, man atrodo, toks, va, jeigu nelyja, tai labai gražu. Galima eiti su mažais zomšiniais bateliais, nereikia botų, galima užsimesti kailį, eiti su odiniu palto, arba didžiulę pukinę striukę ar papačią tik maikutę, nes tada niekur neperkaisit ir atėjai patalpa bus šilta. Žodžiu, bus ne karšta, jezu, aš maišausi, man panika iš tikrųjų, aš nežinau, ką daryti, aš neįsivaizduoju, kaip jūs kiekvieną kartą teisingai orus perskaitot ir noriu pasakyti tie, kas skaito orus, visada atrodo, ai, tik orus ir moka skaityti, tiesą pasakius, labai sudėtinga, aš dabar šitą pamačiau. Nu, ačiū Juozai. Ačiū Juozai. Atrodo toks še, o vos perskaičiau, kaip pirmokas skaičiau, iš vis. Tiesą pasakiau, suprakaitavau ir jau tuoj pasmirsiu čia jums prie stalo. Nu, tikrai iš gėdos dėgų perskaitys, nemogu tokio šūdo atsiprašau. Jeigu išgėdos, iškirpkit šitą. Mes viską iškirpsim, čia netiesioginis tikrai. Jūs raudonuoja, nieks nemato. Atsigeriam vandenį. Nu, kaip nieks nemato? Kaip nieks nemato, ten kelias dešimt tūkstančių. Jo, atsigeriam vandenuko ir grįšim sveikint kažką su gimtadieniu. Fantastiška. Pataisyt geriau dar orus paskaityti. Viskas gerai. Ne, užteks to orų. Fantastiška orų proga. Koks skirtumas, koks oras. Koks skirtumas, koks oras, kai yra šampaniuk ir reikia užsidėti kailį. Beretės, kailis, liuksas ir grožis. Va. Alo, laba diena. Labą Jūs dieną. Trukdo Juozas Tatkevičius. Ir malonu. Malonu, tai va. Žinau, kad artėja jūsų gimtadienis. Taip. Tai va, jūsų dukra užregistravo jūs pas mus eiti podiumu. Kitai, kad nejuokau. Nu, kodėl jūs taip galvojat? Mums reikia, aš jau senas dizaineris, mes dirbam 30 metų ir man reikia ne žalių manikenių, o tokių jau, kaip sakant, sultise, žydinčių. Bet reikės eiti su 18 centimetrų kablukais ir tik tai maudymosi kostiumėlis. Ir kirpėjama tai šaukiais. Oi. Man atrodo, kad mūsų išrišo, nes garsiai yra klausomas radijas, ponė, aš teisingai suprantu. Tai aišku, ten šimtas aptarėjų šalia sėdė. Taip, mėla Kristina, radijo stotis M1 užsuko pasveikinti jūsų gimtadienio, o šiandieną mūsų studijoje yra pats tikriausias Juozas Tatkevičius, kuris jums ir skambino ir su jumis kalbėjo. Ar jūs suprantat tai? Taip. Jėga. Klausykit. Tikrai suprantu, aš jį dievinu. Malonu. Pernai jisai surengė per mano gimtadienį savo pasirodymą, tai buvo pats įsimintiniausias mano gimtadienis. Kaip suprantu, jūs buvot, ar ne? Draugės atvažiavusios ir mes labai labai smagiai pabuvom. Nu, šaunuolės, taip ir turi būti. Tai va, Kristina, žiūrėkit, jūs užregistravo jūsų dukros Martina ir Akvilė, kurios jūs nori labai pasveikinti su gimtadieniu. Ir mes labai džiaugiamės, kad taip sutapo, kad būtent šį penktadienį, kai studijoje Juozas, nuostabu. Jūsų gimtadienis, jis jums paskambino. Nu. Įsivaizduojat, kaip jaučiatės, Kristina? Viršūnį jaučiuosi, esu 9 daugui. Nuostabu, Kristina, apkabinu, sveikinu gimtadienį, švęskit visada gimtadienis. Mūsų pats kečiausias ir pilniausias. Laukiam jūsų. Ir vėl ateikit. Laukiam jūsų pasirodymą. Bus, pažadu. Visa Tauragė atvažiuojame. Šeši autobusai. Gerai, Kristina, gražaus gimtadienio ir iki. Sveikinam. Iki, ačiū. Viso geriausio. Man atrodo, Juozai, kad šitas skambutis ir tau pačiam toks yra nuoširdžiai glostantį širdį, ne? Nu, toks vis tiek faina pabendrauti su tai žmonėm, kurie dievina. Ne tai, kad aš pasakysiu, žinai, vat, nu, nesu aš toks robotas. Nu, iš tikrųjų jau dulys, dar ten gir
girdi, kad ir dukra, ir visi, tai suvaizdai, kas dabar dedasi namuose, ten visi, Jėzus, paskambino! Bet man žinai, kas labai smagu, kad mes važiavom, kad mes turėjom laiką, kad, kad liko neišdildomas įspūdis, vat šitas mane pribloškė tiesiog, reiškia dar įmanoma šiais komerciniais laikais žmonėm kažką padaryti, įkvėpti juos, sujaudinti ir kad jie prisimintų metus. Tai daugiau aš nedaryti nieko negaliu, aš tik tai galiu džiaugtis.